Būkite pasveikinti, kad greičiau pasveiktumėte nuo bet ko, kas gali kamuoti jūs šį sekmadienio vakarą šiais neramiais laikais. Mes su jumis sveikinamės iš Utenos daugiafunkcijos sporto centro. Bet taškų nėra. Šansas Klaipėdai surengti kiek greitesnę ataką ir dabar geri du perdavimai paėliui. Klaipėdiečiai, žiūrėk, kaip rimtai ruošiasi šiam Andriui Šolskis, sako, jie Giedrių Stankevičių pabėga ir blokas. Jam 16 metų. Čia iš toli Martynas Gecevičius. Tolimas spaudimas LKL karjeroje. 7 daugiausiai 3 taškų pataikęs krepšininkas per visą lygą. Ir netaiklūs metimai. Ir skučias iki galo 18-9, dar vieną kartą. Sigavo Neptūnas po labai prastos. Nu kaip taip galima? Giga, taip, kur žiūri? Klaipėdiečių atsakas. Gigos užtvara Šauliu iki galo. Valdas Šaulys. Suomiai vienintelės dvejas jo rungtynės, kuriuose pavyko pelnyti dviženklį taškų skaičių. Klupšas ima kamuolį ir čia daro tai, ką moka geriausiai. Sunkiai, su kuriuo galima bandyti žaisti 2-2 į viršų ir bandyti aš aukšto ūgio rankomis atakuoti iš toli. O čia Mantus 44 tritaškius pataikęs Giedrius Pečiulionis. Taip. Čia 2+1. Įsibėgėjo. Lietuvos krepšinė. Taip, labai įdomus faktai, Rokai. Tai Kariniausko, koks perdavimas, nežiūrint į komandos draugą. Vienas prieš vieną prižiūrėjo. Oi, koks geras perdavimas. Padarinys to, jog Juventus stokojo tikrai žaidėjo iki Vaido Kariniausko atvykimo. O, Čiukas Labinskas. Tu iš trijų šiandien. Reikėtų patikrinti, ar per vieną mačą anksčiau buvo pataikę, kažkada berods buvo. Kariniauskas, pagaliau. Nutraukė nors mesa bendrovė, jeigu valgis tos gaminių tikrai dar paauks, manau. Na taip, reikia kitų Utenoje gaminamų produktų nepradėti naudoti per anksti ir karjera turėtų laukti. Ir po 60. Įpusėjus trečiam kelinukui matėme lygų rezultatą, po kurio 10-10 sužaidžia komandos iki štai. Dažniau daryti pirmieji jo taškai. Čia užspaudžia Šaulį dviese varžovai. Ir pražanga Vytautui Šulskiui prieš Klaičinius. Įdomi informacija. Pažėra prieš Šulskį. Pažėra iki kamuolį toje situacijoje be švilpuko, kai žaidimas nebuvo stabdomas, tačiau spėjo grįžti. Klaipėda, bet čia Martynas žaidėjas sublizgė. Valdas Šaulys ir čia dviese prieš nulį. Matas Jogėla kyla į orą. Klaipėdos Neptūnas takos rezultatyviai 4:20 iki 4 kilometrų pabaigos. Kariniauskas. Koks klaidinamas Kariniausko metimas lindo. Žemė oras. Gana arti. Šyptelėjo Fortuna, o čia Vaidas Kariniauskas vaga kamuolį į kraštą Vaitkui. Ir +2 ieško Janavičius. Stankevičius iš toli metimas metaiklus. Buvo neblogas derinys, bet nepataikė Stankevičius. Gelsevičius. Oi, oho. Kodėl Janavičius nebandė prasižengti? Galutinis rezultatas 85-84.